Dienotvarkė yra dienos planas, kuriame yra vizualiai vaizduojamos visos dienos veiklos. Ne kiekvienam vaikui yra reikalinga vaizdinė dienotvarkė, tačiau nemažai daliai vaikų yra naudinga. Jei dirbame su nerimastingu jautriu vaiku, dienotvarkė padeda nerimą sumažinti, nes vaikas mato, kas jo laukia. Dienotvarkių naudojimas labai pasiteisina su vaikais turinčių kalbos suvokimo problemų. Vaikai turintys autizmo spektro sutrikimą, vaizdinė informacija dažnai supranta geriau nei žodinė. Todėl vaizdinis parodymas, kas jo laukia, padeda lengviau suprasti kalbą. Taip pat šiems vaikams sunku toleruoti pokyčius. Stresas, atsirandantis pasikeitus įprastai rutinai, trukdo susikaupti ir mokytis. Todėl vaizdinė dienotvarkė padeda suprasti, kas pasikeitė, nurimti ir gebėti išlaukti. Kai kuriems vaikams turintiems autizmo spektro sutrikimą sunku susikaupti ir išlaikyti dėmesį. Tokiu atveju vizualinė dienotvarkė padeda vaikui koncentruoti dėmesį tuo metu atliekamą veiklą ir didina savarankiškumą. Todėl aplinkiniams reikia naudoti mažiau žodinių priminimų. Dienotvarkės lengviau mokyti vaikus, kurie jau supranta seką dabar taip, po to taip. Todėl mokymą galima pradėti nuo lentelės dabar, po to naudojimo. Taip pat dienotvarkės supratimui reikalingas priežasties pasiekmės ryšio supratimas. Padarysiu šitą, atsitiks taip. Dienotvarkė gali būti sudaroma iš įvairių priemonių – daiktų, nuotraukų, paveikslėlių, simbolių, užrašų ir panašiai. Tai, kokią dienotvarkę naudoti pasirinksite, priklausys nuo keleto aspektų. Pirmiausia, koks yra šios dienotvarkės tikslas. Ar ji yra reikalinga visai dienai ar tam tikroms dienos dalims. Dienotvarkės ilgis priklauso nuo veiklų skaičiaus ir vaiko suvokimo lygio. Puikiai pasižymėjai žmonės. Kurdami dienotvarkę, atsižvelkite į vaiko gebėjimus ir poreikius ir nuspręskite, kas jį naudosis. Galbūt jie sudės pedagogai ir patys jie žymės matant vaikui. Galbūt vaikui pačiam teks dienotvarkę susidėti ir pasižymėti. Galbūt specialistai ją sudės, o vaikui teks pasižymėti. Nuo to priklausys, kaip bus pateikiama dienotvarkė ir kaip vaikas bus mokamas ją naudotis. Populiariausi dienotvarkės žymėjimo tipai. Įvykusių veiklų nuklijavimas. Kuomet įvykusių įvykių paveikslėliai, simboliai, užrašai ar nuotraukos yra nuklijuojami ir dedami į vokelį apačioje. Šis būdas yra pakankamai lengvai suprantamas vaikui. Tačiau tokios dienotvarkės trūkumas tas, kad vaikas nebemato buvusių įvykių ir prarandama galimybė juos papildomai panaudoti komunikacijai. Pavyzdžiui, vaiko atėjo pasiimti tėvai, paklausė, ką jis veikia. O vaikas pasinaudotomis dienotvarkės užuominomis gali apie tai papasakoti arba parodyti. Įvykusių veiklų žymėjimas. Kuomet šalia įvykusių veiklų pažymima, kad jos jau buvo. Čia svarbu parinkti žymėjimą, kuris būtų suprantamas vaikui ir patogus naudoti, jeigu vaikas pats žymi įvykius. Toks žymėjimas reikalauja geresnės dėmesio koncentracijos, tačiau išlieka galimybę komunikuoti apie praeities veiklas. Įvykusių veiklų uždengimas. Jei vaiką per daug blaško matomi buvę įvykiai, tačiau norite turėti galimybę su juo komunikuoti apie tai, kas įvyko prieš tai, galite naudoti uždengimo žymėjimą. Tuomet įvykę veiksmai laikinai uždengiami, o prireikus galima atidengti ir pasižiūrėti, kas įvyko. Esamos veiklos žymėjimas. Tai toks žymėjimas, kai žymeklis yra kilnojamas ir atsiranda prie kiekvienos veiklos, kuri tuo metu vyksta. Tai reikalauja pakankamas dėmesio koncentracijos, todėl parenkant žymeklį svarbu atsižvelgti į vaikų sugebėjimus. Nusprendus, kad dienotvarkė turės naudotis pats vaikas, būtina atkreipti dėmesį jo motorinius gebėjimus. Jei vaikas turi smulkiosios motorikos sunkumų, jam gali būti sudėtinga žymėti nedidelio formato dienotvarkę, taigi reikės didesnės. Taip pat pagalvokite, ar vaikas sugebės užklijuoti, nuklijuoti, įkišti į vokelį, pažymėti rašikliu, nuplėšti ar kitu reikiamu būdu žymėti dienotvarkę. Labai svarbu parinkti dienotvarkės vietą ten, kur vaikas praleidžia daugiausia laiko. Būtinai pakabinkite dienotvarkę vaiko akių lygyje. Jei dienotvarkės reikia keliose skirtingose vietose, pasigaminkite ją mobilę, kad vaikas galėtų ją neštis kartu su savimi.
Norint išmokyti naudotis dienotvarkę, pradedame nuo mokymo suprasti veiklų tvarkaraštį. Į tvarkaraštį sudedama viena, dvi, trys ar vėliau daugiau veiklų, simboliai, paveikslėliai, nuotraukos ar užrašai. Prie žymėjimai garsinkite veiklos pabaigą. Pavyzdžiui, viskas, baigta, susitvarkom ar panašiai. O pilnai sužymėjus tvarkaraštį, paleiskite vaiką į pertrauką ar kitų būdų parodykite, kad veiklos baigtos. Tuomet didinkite atstumą tarp savęs ir vaiko, kad vaikas įprastų tvarkaraštį naudoti savarankiškai. Vainiau, čia yra tavo psichologija. Mhm. Po lietuvių kalbos mes eisime pas ją. Čia yra tavo logopedė. Ar prisimeni jos vardą? Ne. Simona. Ai, šiandien eisime pas Simoną. Simona yra tavo logopedė. Gerai suprantant veiklų tvarkaraštį, bus lengviau įsivesti dienotvarkės naudojimą. Mokykite tuo pačiu principu, kaip ir naudojant veiklų tvarkaraštį. Svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad naudojant dienotvarkę svarbu žymėti visus dienos įvykius. Vėliau, atsižvelgiant į galimybes, įtraukite vaiką į dienotvarkės kūrimą. Leiskite jam pačiam pasirinkti veiklą iš jūsų siūlomų pasirinkimų. Kadangi viena iš dienotvarkės funkcijų yra padėti vaikui lengviau toleruoti netikėtus pokyčius, galite sąmoningai juos įtraukti. Taigi, rinkdamiesi dienotvarkę, atsižvelkite į vaiko gebėjimus, mokymosi stilių ir kad dienotvarkė būtų patogu naudoti.